Taip, tai šitaip atrodo sporto planas. Keletas patarimų bus papildomai. Ir kiekviena diena turės savo apšilimą ir galėsite kiekvieną pratimą pasižiūrėti atskirai. Čia vat paspaudus atsiranda video. Arba galėsit čia paspaudus pasižiūrėti ir atlikti kartu Didesnį visą apšilimą nuo apšilimą. stuburo mankštos. Tai čia bus visas apšilimas ir galite tiesiog Galinė dalyje. atlikti kartu, jeigu jums taip yra patogiau. Jeigu ne, tiesiog žiūrit pagal lapą ir darot pagal čia viską. Okay. Ir tada sporto dienos irgi. Kiekvienas pratimas yra su mokomuoju video. Taip. Ir nuotraukos aprašymai pratimų. Galite atsispausdinti šitą lapą ir tiesiog sporto klube pasižiūrėti arba pasižiūrėti telefone, koks pratimas kaip atlikti. Tai čia yra sporto plano dalis ir tada papildomai gausite EFT visą linos dalį. Tai bus atskiras failas ir čia bus linos aprašymai. Ir čia bus keturios video nuorodos, kurios aš pavadinimus įrašiau. Tai vat kaip naudotis EFT ir tada čia trys įsitikinimų paleidimai paspaudus irgi atsiras video įrašas. Ir papildomai, kaip rašiau, bus dar kelios mankštos sportui namuose.